mane paskatino kažkaip turėjau tokių draugelių mokykloje jau. Ir kažkaip norėjau to žmogų padaryti tokį malonumą. Ir padariau kažkokį piešinoką, jau žinojau, ko reiškia žodis pats, užrašiau. Į labą patieką namų, sako, kaip tu galėtų tokį gražį darbą sukurti. O pats nežinojau, kad aš įlindau žmogų į vėdų ir atskleidėjau anuo visas savybės, tas tokis žmogiškasis, gal sakyti. Ekslibrisas ir toks dalyks. Kad tu sužino, kas per žmogus yra. Ir tu stengys įlysti giliau į jano filosofiją ir atskleisti vizualiai, parodyti, kas jums toks yra ir kaip jis gyven, kuom vertas. Ir va, ta filosofija mane labai žavi.